Iš tikrųjų tai buvo taip, kad reikėjo greit išvažiuoti iš šalies. Išgūglinau, kad Tailandė yra Muay-Thai, nėra kaip pas mus tiesiog sporto salė, čia yra stovyklos, čia jie gyvena, jie sportuoja. Tas pats kas vienuolynas iš tikrųjų. Aš atvažiavau čia pirmą kartą būdamas 19 metų. Tai tiesiog atvažiavau su kuprinė, atėjau į tą kambariuką, pas tą savo big bossą ir sakau, labas, gal galit mane priimti ir viskas. Kas faniausia Tailande, kad bet kokioje vietoje, ar tai būtum ten Čiang Mai šiaurėje, ar pietuose, ar Pattaya, ar Bankoke, visur lygis pagrindė kovų yra aukštas. Didelės šeimos plus poligamija, patriarchatas, daug vaikų, kurie nuo mažumės jau kovoja, nuo 10 metų pagal profus. 5 raundus po 3 minutės. Jie lūpasi keliais alkūnėm, kur pas mus ten Europai būtų visiškai fatality, uždrausti. Jie gauna tas pinigėlius ir siunčia mamai, tėčiui. Pavyzdžiui, tokiuose stadionuose kaip Bankoke, ten Lumpinė, Radžoj, ten honoraras yra 10 000 eurų. Čia maks, koks nors koks. Aš, pavyzdžiui, turiu Olegą, tave, ten Ievą ir Olegas sveria 5-6 kilus, kiek tu turi, gerai, suvedam. Gamblingas, kortos, biliardas, gaidžiai, žuvytės, paukščiai. Ten futbolas, viskas pagrindė taip. Azartiniai visi, žiauriai. Tai kas iš karto stavkas. 20 metų bičiukai turi po 200 kovų. Tai reiškia, tu per mėnesį kovoji 3-4 kartus pro. Aišku, jie 30 metų daug kas pradeda birėti jau, pagrindė 30 metų baigia karjerą. Gyvenant savo dėžėse, turi tos nerealius džipus nužemintus tais ratais ir didelis telikas ir viskas. O visos babkas eina į šventyklą ir yra amuletai. Kosminius pinigus, ypač tie auksiniai, jie turi krūvą pinigų ir visi atkreipkite dėmesį, ten netgi tie, kur tokie suskūrė tie turgų, pardavinėja tas savo sasiskas ir ištraukia būktoje kotletą ten po 10 000. Babkių turi kosmosą, su tais pačiais rūbais visą laiką, bet jie atrodo tik tai vargingai. Matai, dėl tie tai visi fainai gyvena, nes jie viens kitam padeda. Atkreipkite dėmesį, čia nėra, kad kaimynas, aš jam ten akmenį. Čia visi viens su kitu, aišku, čia didelė yra karaliaus įtaka iš tikrųjų, nes jisai suvienė visą šalį, dėl ko taip jie visi ir mylėjo. Nes visai ten vienintelis vienas keliavo per visus tos kaimus ir plėtė infrastruktūrą ir visus vienijo ir tas labai veikia. Ir tas nuoširdumas labai, labai svarbu yra. Gaila, aišku, kad pas mus tai, bet mes dar jauna valstybė, aš manau, kad dar biškį taip. Praeitais metais apkeliavau pusę šalies dėka Muay-Thai ir tiesiog dėka, kad čia gyvenau. Mačiau tokių visiškai vietų, kur, manau, kad aš tik vienas ten baltas žmogus esu buvęs. Nes, pavyzdžiui, vietomis, kur tik tai tu vienas esi baltas, kur nėra žmonių mūsų baltos rasės, tai ten kitaip biški. Čia tai čia vierchas šitas, čia tai viskas, žinau. Aš turiu gan stiprią rankų techniką ir aš pats laikau letinas ir mokau tai berniukus mušti rankom. Pad holdingas vadinamas, čia yra irgi toks tam tikras menas, nes letinų laikymas čia yra taip, kad tu simuliuoji pilnai kovą. Viskas ant greičio, lengvai, šaunam, nėra jokios agresijos. Nors jie turi po 200, po 300 kovų, jie viens kitą labai saugo ir tas labai jaučiasi ir dėl to tu greičiau augi. Čia paprasta. O jeigu tu atėjai ir ten iškart, tu jau ant tos sparnuojas įsitempęs, kad tu tave pajungs. Pirmas faitas buvo apsivėmimo po pirmo faito. Labai emociškai. Aš kovojau iki 16 metų Lietuvoje pagal mėgėjų boksą. Aš paskui ten turėjau, sakykim, traumų, manęs nepraleido. Ilga istorija, teko baigti sportą, o čia iškart matau, kad tu įdėjai fight. O čia taipuoja rankas, tau kumštis pasidaro labai, kaip jau žoskas, plus 15 kg prie smūgio, tas taipuotas rankos, tas lengvos pirštinės, tu visas tam aliejų, ten tie 11 prieš kovą šventina, viskas labai daug streso iš tikrųjų. Tai buvo, toks, aš laimėjau, bet aišku, aš nekovojau kaip ten Taisas gražiai švarė, aš išėjau, svietinė bokso mokykla, gintarinė pirštinė, ten tokiais išėjimais, išnerimais ir ten antram raunde tą vargšą berniuką išjungo, nes jie nesupranta tokio dalyko.
Aš, pavyzdžiui, gyvenime nesu matęs muštynių arba kažkokių konfliktinių situacijų tarp pačių tailandiečių. Niekad nesu matęs. Tai supranti, kad tas, kur sakiau, nuoširdumas, tas supratimas labai jaučiasi. O tai boksas evoliucionuoja, nes dabar labai didelė įtaka vakarų pasaulio iš tikrųjų yra ir ten keičiasi taisyklės, ten daro 3 raundus po 3 minutės, kad būtų visą laiką fightas. Tu gali, pavyzdžiui, 5 raundus draskytis, reiti į priekį, bet bišas antrų raundų ir tiesiog gražiai tai laikys, techniškai, ir jisai laimės. Nu, pagrindė, kaip tu judi kovoji. Pas mus viskas dinamiškai, tu išeini, sudirbi, koja, viskas ant tokio dinamika, pushingas, išjungti, pajungti. Nu, šiaip, aš tai kiekvieną gerbiu, kas įlipa į ringą. Čia reikia turėti charakterį. Aš tai nelaikau savęs ten kovotojų, aš kovoju vien dėl patirties, kad galėčiau mokinti kitus žmonės. Man, tu turi pajausti, koks yra jausmas būti ten, ringe, ir kad galėtum taip paskui dalintis su žmonėm. Nes traumatizmas tikrai didelis ir, ypač čia. Pietų Tailande visi mažiukai, ten kur kalnai jau tokie yra, jau tie kresnesni taicai. Yra nusipenėję tokie stambulkos, nes čia ant ryžių. Tai faniausia yra storų irgi. Jie fightina gerai, hebrytė juda. Šiaip, kai kovoja, tai pas jos nėra vardo pavardės, jie kovoja su nickname'ais. Ten Sapalot Lek, Sapalot yra ananasas, Lek yra metalas, tai metalinis ananasas. Vos ne priskomas apelsinas, taip, iš tos serijos. Yra bišai, kurie yra fightina, kad užsidirb pinigų, kad pasikeist lytį. Jisai kovoja, jau jis turi papūsius su liemenėlė, bet jis dar fightina su čiūvais. Jau biškį tokių turi, aš kartais irgi toks biškį taip mane, aš gyvenu su jais, tai tu tokį kartais spaudė tokį biškį, ten toks kažkoks, kaip žinai, tu rytų europietis, tai taip pakabina, taip kažkaip. Bet turi tokių keistų, pavyzdžiui, duše, ten, kaip čia dušo, čia šlangas po vandenį. Aišku, yra tokia armėjiska technika, plaunės kartu su trauzas ir tuo pačiu išsiskalbi trauzus. Ir koinės. Čia, žinokit, čia man pasakė čiūvas, kuris tarnavo. Čia jų sąlygom, žinokit, gyventi ne kiekvienas taip galėtų. Čia toks truputėlį yra čia. Aš pradžiai biškiai esu dar pedantas, tai reikėjo pakovoti dėl tvarkos. Bet pagrindė taip gyvena, belekas. Aš anksčiau gyvenau šitam kambarį 3 iš tikrųjų. Čia miegojo 2 bičai ir čia aš. Kampe turėjau savo vietą. Tai taip pat. Čia aplinkui pasušėsti, matysit. Čia toks, nes jie taip belekas. Šiukšlės ten miegi tokie tarakonai, ten... betvarkė, tokie jaučiasi. Jie tokie griznulkos. Toks kur biški taip... bet įsivažiuoja paskui visi. Aišku, čia gyvena naktį, jeigu įsijungi šviesą pelės, taip prabėga, bet gerai. Aš kliuosi 6:50, pagrindinę bėgau 4-5 kilus ryte. Ir paskui prasideda. Tu gauni 4 raundus letinų, maišai 3. Šiaip triežos fiziškai visos vienodos iš tikrųjų. Tiesiog didžiuliai krūviai. Paskui labai karšta, nes saulė atsidaro zenitą. Tai kažkaip, yra laisvo laiko, bet stengiasi ten skaityti knygas, biškį taip, savęs pažinimo. Neskrolint telefonę, nes internetas jisai tave valgo. Po pirmų mėnesių jau pagauni šitam. Galbūt fainas appsas projo tokie kilometrų nuskrolinę per dieną. Jis davai toks... Svarbiausia daryti gerai, o ne belekaip. Kad darai gerai, viskas pareina. Bet reikia daug dirbti. Va čia, kai išmokau iš tų žmonių mažų, kad reikia daug. Aš noriu nuskekti jį b***int reikia, labai stipriai. Taip, valiuotis prie teliko arba scroll nieko nebus. Kol esi jaunas, kol leidžia sveikata hardcore'inė. Labai, simple. O pas mus namuose tiek daug galimybių yra, kai supranti, kad mes tikrai turim labai daug galimybių. Labai.